Vilniuje Karolinos viešbučio konferencijų salėje pagerbti ir apdovanoti geriausi 11-ame Europos jaunimo olimpiniame festivalyje Turkijos mieste Trabzone pasirodė Lietuvos sportininkai, jų treneriai, mokytojai, sporto mokyklų vadovai. Lietuva tarp 35 šalių laimėjusi medalius užėmė 10 vietą. Mūsų sąskaitoje 3 aukso medaliai, 4 sidabro ir 3 bronzos. Renginio pradžioje buvo parodytas filmas apie šį olimpinį festivalį, taip pat pristatyta pirmojo jaunimo žiemos olimpinių žaidynių ambasadorė. Lietuvos tautinis olimpinis komitetas apdovanojo ir Vilniuje vykusią Europos jaunių paplūdimio tinklinio čempionato nugalėtojas. 2012 metais Austrijos mieste Innsbruke įvyks pirmosios jaunimo žiemos olimpinės žaidynės. Apdovanojimuose dalyvavusi šios olimpiados ambasadoriai iš Lietuvos biatlonininkė Aliona Sobaliauskinė sakė, tvirtai tikinti Lietuvos jaunaisiais sportininkais kitais metais dalyvausiančiais žiemos žaidynėse. Žinoma, pasirengus olimpinės žaidynės, ypač jaunimo olimpinės žaidynės, yra skirtos ne tam, kad ne tik tam, kad siekti rezultatų ar siekti rekordų. Tai yra taip pat judėjimas, tai yra dvasia, tai yra jaunimo įtraukimas į visą sporto bendruomenę, judėjimą, dėl to labai svarbu dalyvauti ir ne tik laimėti. Gal jūs žinot dalyvių skaičių? Taip. Sportininkų. Taip, važiuoja 5 sportininkai, važiuos 2 slidininkai, mergina ir vaikinas, 2 biatlonininkai, mergina ir vaikinas ir kalnų slidinėjime turim. Tas skaičius gali keistis ar jau čia yra tikslų? Tikimės, kad galbūt gausim dar vieną kalnų slidininką, bet kol kas turime 5 kandidatus. Taip, yra 5 sportininkai, gal turite favoritą vieną iš jų kažkokį realų, kuris gali parvežti auksą? Auksą vargu ar galime tikėtis, bet aš didžiuojuosi visais sportininkais, kurie važiuoja, kurie stengiasi, kurie kovos dėl vietų, galbūt tai nebus prizinės vietos, bet kiekvienas žinau, kad atiduos viską, ką jis gali, nes kiekvienas iš jų pažįsto asmeniškai ir žinau, kad jie nusiteikia kovoti. Vykusime renginyje Lietuvos tautinis olimpinis komitetas apdovanojo ir Vilniuje vykusio Europos jaunių paplūdimio tinklinio čempionato nugalėtojas Monika Povilaitytė ir Ieva Dumbauskaitė. Pastaroji teigė, jog pergalė nebuvo itin lengva. Tiesiog viskas turbūt darbas, noras, trenerių pagalba, susikaupimas. Tiesiog. Ar buvo sunku išplėšti pergalę? Taip, tai buvo pakankamai sudėtinga, todėl kad prieš tai vasarą vykusiuose trijose svarbiose pasaulio buvo U20 jaunių Europos čempionatas, vis būdavo 9 vieta ir vis nepavykdavo įeiti tą top 6 barjerą, kuris mums buvo nustatytas U18 vykusiame Lietuvoje čempionate. Ir, bet jau kai patekome top 6, tai tikėjom, kad tikrai galim medalius skinti. Nežinom kokius, tačiau, bet jų labai tikėjomės. Tai dabar ateities planai kokie? Aties planai dabar yra treniruotėse, be esam persikėlusios Vilnių treniruotis pas Marių Vasiliauską ir Tadą Donėlą. Ir šiuo metu yra pasiruošimuose, pavasarį įvairios varžybos. Va, šiuo U18 laimėjimu mes gavome kitais metais į pasaulio U19 jaunių žalią kortą, tai yra mums reikia žaisti kvalifikacijos, pateksime tiesiai pagrindinį turnyrą. Tai va, bus vienos varžybos, taip pat bus, mano Europos U20 jaunių čempionatas, Lietuvos čempionatas.